Tai sveiki, mėly Bernardinų LT skaitytojai ir žiūrovai. Šiandien pokalbėse apie švietimą diskutuosime apie abstraktų mąstymą ir jo ugdymą. Svečiuose pas mus profesorius Rimas Norvaiša, be visa ko taip pat ir mokyklinės matematikos žinovas, bei filosofijos daktarė, vertėja filosofinių tekstų Daina Habdankaitė. Sveiki. Pradėkim nuo pat pradžių. Kas yra mąstymas pačia bendriausia prasme ir kodėl mes apskritai skiriame skirtingas mąstymo sąmoningumo formas, Daina? Abstraktus klausimas, tai ir pradėsiu gal nuo tokio abstraktesnio pasvarstymo. Man rodos, kad kai kalbame apie mąstymą, tai apie jį prasminga ar reikalinga darosi kalbėti kontekste, kai mąstome apie savo pačių mąstymą, kai lyginame ir lyginame su kitais. Tai žmogui tas mąstymo apibrėžimo klausimas turbūt kyla žiūrint į kitas gyvybės formas ar ne kitas sąmoningumo formas. Na ir save žmogus jau supranta, na, kaip homo sapiens, ar ne, tai ta sapiens dalis yra, na, ta tokia svarbiausiai lyg ir išskirianti mūsų iš gyvūnų, nors pastarieji tyrimai rodo, kad ir gyvūnai, ir kitos gyvybės formos turi lyg ir alternatyvaus, ar ne kitokio, negu žmogiško mąstymo formas, tam tikro sąmoningumo ten esama ir tam tikro aplinkos suvokimo ten taip pat esama. Ir tai turbūt verčia permastyti, na, ir tą mūsų supratimą, ar mūsų vietą pasaulyje, ar ne, kaip pačių racionaliausių būtybių, ar ne. Tai tas turbūt mąstymo gradacijos klausimas, čia jis yra aktualus, ir jis aktualus ne tik žiūrint į kitas gyvūnų formas, bet turbūt žiūrint, na, ir į jau mąstymo, žmogiško mąstymo vidų ir jo sandarą. Ir be jokios abejonės mes šiandien skirstame įvairias mąstymo formas, tai, na, jau tą mūsų jau čia minėtai abstraktui mąstymą, apie kurį mes kalbėsim šiandien turbūt daugiau, bet taip pat, na, ir apie praktinį mąstymą kalbama jau nuo pat senovės antikos laikų, ar ne. Tai tos rūšys mąstymo, jos veikiausiai yra skirstomos pagal tai, kokiame kontekste ir kokioje situacijoje atsiduria žmogus ir su kokiais iššūkiais ir problemomis jisai dorojasi ir kaip jam toj aplinkoj reikia susiprasti ir susivokti. Tai jeigu taip reikėtų apibrėžti mąstymą, kuris turi įvairius pavidalus, tai sakyčiau, kad mąstymas yra, na, įsigyvenimo ir įsiveiklinimo tikrovėje būdas. Ar ne? Kad tu supranti save tikrovėje ir tu kažkaip reaguodamas veiki, planuoji, projektuoji. Taip, ir kuo tuomet išsiskiria abstraktus mąstymas? Geras klausimas. Veikiausiai turbūt ne tik, aišku, savo turiniu ir formą, bet ir tuo, su kokiamis problemomis jisai dorojasi. Abstraktaus mąstymo galbūt nereikia sprendžiant ar ten renkantis kokio skonio gėrimą gerti ar ką valgyti pietums. Abstraktus mąstymas sprendžia kitokias problemas. Nors jeigu pasižiūrėtumėm į, na, vaiko raidą ir žmogaus mąstymo raidą, tai tas abstraktus mąstymas jisai jau pakankamai anksti atsiranda tuomet, kai vaikai, na, pradeda suprasti, kas yra simbolis ar ne, kas yra perkeltinė reikšmė, kad vienas žodis gali žymėti skirtingus daiktus. Tai čia jau yra to abstraktaus mąstymo užuomazgos, ar ne. Tai ta prasme jis veikia turbūt daug kur ir kasdienybėje. Profesoriau, kas yra matematinis mąstymas? Kuo jisai įsiskiria? Ir ar galime sakyti, kad su matematiniu mąstymu susiduriam mokykloje arba nesuturiam nepriklausomai nuo to, ar yra ar nėra matematikos pamoka? Atsakydamas į klausimą apie matematinį mąstymą, aš norėčiau pratęsti ir Dainos kalbėjimą apie mąstymą, aplamai ir abstraktų mąstymą. Iki šiol, būdamas matematiku, aš, nu, iki šiol, gal visą gyvenimą aš buvau matematiku, bet tik pastaraisiais metais aš užsiėmiau aktyviau tą mokyklinę matematiką ir klausimas, kas yra mąstymas ir abstraktus mąstymas, mums jau tapo
labai svarbus dalykas ir atsakyti tą klausimą. Tai vat, aš pritarčiau tai, ką Daina sakė apie mąstymą, kad taip derinimasis prie aplinkos. Bet yra ir panašių požiūrių į mąstymą ir mokyklinės matematikos tyrimuose, kadangi jeigu mes kalbam apie abstrakčių sąvokų ugdymą, tai mes turėtumėm žinoti ir tą bendresnį kontekstą, ir daryti prielaidas apie tą bendresnį kontekstą ir apie tą aplinką. Tai viena iš tokių teorijų dabar, kuria man patinka asmeniškai, teigia, kad mąstymas yra įsisąmonintas komunikacija, įsisąmoninta komunikacija, žodžiu, komunikacija bendraja prasme, tai bendravimas atskirų žmonių tam tikroje bendruomenėje ir žmogus pažįsta asmuo pažįsta aplinką tiek, kiek jis įsisąmonina šitą diskursą, kuris yra aplinkyje. Tai pavyzdžiui, matematikų diskursas, filosofų diskursas, panašiai. Tai vat, šiaip jau konkrečiau kalbant, mąstymas būtų turbūt sprendimų kažkokių tai priėmimas sąmoningai ar nesąmoningai. Tai vat, jeigu kreip prie matematinio mąstymo, tai aš sakyčiau, kad mąstymas susijęs su sprendimų priėmimu apie abstrakčias sąvokas, matematinės sąvokas ir bandant nagrinėti jų savybės tomis priemonėmis, kokios įprasta logikos priemonėmis. Tai vat, matematinis mąstymas ir būtų tai. O kuo išsiskiria filosofinis mąstymas? Turbūt tiek, kiek reikalauja mąstymo tvarkos ir paisyti logikos taisyklių, tai mąstymas bet koks, abstraktus mąstymas, jis tampa giminingas, ar ne? Bet turbūt filosofinis mąstymas, jisai veikiausiai nuo matematinio, galbūt skiriasi turbūt savo turiniais ir klausimai, kurios kelia filosofiškai mąstantis žmogus, šiek tiek skirsis, gerokai skirsis savo turiniu nuo matematiškai mąstančio žmogaus keliamų klausimų. Tai visų pirma turiniu, be jokios abejonės. Kita vertus, jau filosofijos istorija parodo, nors tuoj čia išnašą pati savo padarysiu, filosofijos istorija parodo, kad filosofinis mąstymas nors ir mėgsta tvarką ir pasiduoda logikos taisyklėms, kartu mėgsta jas ir užklausti ir mėgsta stumti mintį iki ribos, mėgsta mąstyti tokius dalykus, kurie na, sunkiai leidžiasi įkalbinami, įsivaizduojami ir įsavokinami. Bet tuo pat metu matematikai taip pat rūpinasi tokiais klausimais, kur su filosofais galėtų susėdę daug diskutuoti. Tai, nežinau, tarkim, begalybės klausimas yra tas, kuris kvaršina galvas ir vieniems ir kitiems. Tai čia jau filosofai ir matematikai gali susėsti ir būti kuo puikiausiais pašnekovais. O kaip filosofijos pamoka, kuri na, iki šiol tarsi ir yra mokykloje to pačiu ir nėra, kaip jinai galėtų pasitarnauti abstraktaus mąstymo ugdymui? Aš kai galvoju apie filosofiją mokykloje, tai jos naudą matau dvejopą. Tai viena tokia labiau, kuri turbūt į Rimo čia pasiūlytą jau mąstymo apibrėžimą šiek tiek taiko į komunikacijos tą sritį, ar ne? Tai ko mokykloje lyg ir turėtume išmokti, bet programiškai nesame mokomi lyg ir, yra diskusijos, bendravimo ir argumentavimo kultūros ir tvarkos. Ir atrodo, per skirtingas pamokas lyg ir to mokaisi, bet niekada taip na, aiškiai nesuvoki kaip mokinys ir kaip mokytojas galbūt aiškiai neįvardyja, kas čia vyksta, kas yra argumentas, ką reiškia grįsti argumentuoti. Tai mano supratimu, filosofija galėtų būti ta disciplina, kur na, tuo ir užsiimtume. Ar ne? Mokytumės argumentuoti, klausytis kito argumento, atsakyti ir tuo pačiu, ar ne, žengiamas tas antras žingsnis, kuris na, ta jau antroji nauda, mano supratimu, būtų gebėjimas atsitraukti nuo minties turinio, tai yra jo nesuasmeninant.
Kitaip tariant, aš galiu diskutuoti, nesusijautrindama, kitaip tariant, negindama vien tik savo pačios nuomonės. Sakytum, galbūt debatavimo patirtis, tie tokie mokykliniai universitetiniai debatai, kurie vyksta kaip varžybos, ar ne. Galbūt to šiek tiek taip pat moko, ar ne, nes tu gali ginti poziciją, kuriai nepritari. Tavo pagrindinė mintis yra įrodyti, pagrįsti, ar ne, kažkaip įtikinti, ar ne, varžovus. Bet filosofija yra ne tik varžovų įtikinėjimas, bet ir kalbėjimas ir mąstymas kartu. Tai mano supratimu, būtent filosofinis mąstymas jis leidžia atitrūkti nuo savo tokio suasmeninto buvimo, mąstymo tik apie save ir per save, ir tiesiog pakilėja į tą tokį bendruomeniškesnį galbūt mąstymo kartu lygmenį. Ir tai, manau, yra ne tik naudinga kaip tam tikra loginė treniruotė, mąstymo treniruotė, bet ir kaip bendruomeniškumo pamoka. Iš to, ką Daina pasakė, mąstant apie matematiką, tai atrodo, kad labai panašu, bet mąstant ar iš patirties, ar iš kitų žmonių patirties apie matematikos pamokas, atrodo, kad labai nepanašu. Kaip ten yra su tom pamokom ir su pačiu dalyku? Labai teisus. Žodžiu, vienokia situacija yra realybė, kitokia situacija galbūt, nežinau net kur jinai, galbūt yra kai kuriuose pasaulyje šalyse, nes matematika smokimas jau 6000 metų, jisai anksčiau prieš graikus, senovės graikus, jau babiloniečiai šumerai turėjo savo mokymo įpročius matematikos, tai žodžiu, per tiek laiko susikaupė įvairiausių dalykų apie matematikos mokymą. Ir jie, kas įdomu, jie tie seni dalykai yra pamirštami ir atrodo, jie atgimsta vėl su naujom, kaip modernios formos mokymo. Tai vat, jeigu sakot, kad dabartinėje klasėje atrodo to kažkokio diskutavimo ir nėra, mąstymo, tai taip, matyt, mūsų toj aplinkoj dabar yra tokia stadija, kada dominuoja vat, tas požiūris, kad matematika svarbiausia yra žinios ir gebėjimai. O jau taip vadinamas vat, mūsų politikų terminas naudojamas aukštesnės eilės mąstymo gebėjimai arba matematinis samprotavimas, jis yra kažkaip tai į šoną nuėjęs, bet kai sakau į šoną, tai nereiškia, kad jis prieš tai, prieš 20 metų ar 30 metų buvo. Prieš tai sovietiniais laikais ten vis dėlto matematikos mokymas buvo kitoks ir kitokia prasme jis tas mąstymas buvo ten. Sakykime, aspektas svarbus buvo, kad nebuvo rūpinamasi, kad visi arba bent jau dauguma vaikų įgytų padorų matematinį išsilavinimą. Buvo požiūris, kad yra gabus vaikai, suteikim jiems padorų tą matematinį, leiskim jiems susipažinti su matematika ir to pakaks. O visų kitų, tai jų pačių reikalas yra, ar jie supras, ar nesupras. Tai vat situacija, bent jau Lietuvoje, jinai tokia, vat, kurie anksčiau mes, mūsų žmonės žino, jinai yra tokia bloga patirtis, kadangi daugelis tie, kurie buvo apleisti, kurie nebuvo galbūt priskirti prie gabių, įsivaizduoja, kad matematika yra kažkas tai tokio siaubingo ir apie tuos samprotavimus, ir apie įrodymą turi įvaizdžius, kurie, sakytumėm, yra mitai arba tiesiog mitai. Ir dabar kažką tai pakeisti yra labai, labai sunku. Netgi ir tada, kai vyksta kitose šalyse jau kitaip visą tą, tai sunku tą parodyti, patirti, kad galima kitaip visą tą daryti. Aš nežinau, čia yra tiek daug ko pasakyti, kad nežinau, nuo kurios pusės ir kalbėti. Ir apie įrodymą, tarkim, vat, tas yra mitas suvokimas, kad įrodymas yra kažkas, tai matematinis įrodymas, turiu galvoj, formalus dalykas, kurį gali tik tais kažkas tai labai atskiri žmonės padaryti tą įrodymą sugalvoti. Tai faktas yra, kad profesionalai matematikai tokiais įrodymais jie niekada neužsiema.
tie formalūs įrodymai yra matematinės logikos sritis, tai yra specialios matematikos srities sritis, o normalus matematikas, kabutėse sakau, jisai įrodinėja ir publikuoja tuos įrodymus visai kitokius, negu kad įsivaizduojama apie, kad yra formalus įrodymas. Žodžiu, tas matematinis įrodymas, tradicinis įrodymas būtų, jis daugiau panašus į argumentavimą, į tai, ką Daina matyt minėjo, kalbėdama apie diskusijas ir argumentavimą, bet ši stadija, įrodymo stadija matematikoje yra paskutinė stadija, jeigu mes dirbam kažkokį tai tyrimą, darome ar ką nors. Tai vat, jeigu norėtumėm įsivaizduoti matematiko veiklą, mums nepakaktų arba kalbėti vien tik tais apie įrodymą. Mums reikėtų matyti tą bendresnį paveikslą, tikresnį, kuris vyksta. Tai tas paveikslas turėtų prasidėti nuo bandymo atrasti dėsningumo abstrakčiuose objektuose, tarkime, tarp skaičių. Mes nagrinėjom kažkokias tai aibės skaičių ir siūlom surasti kažkokį ar aptikti dėsningumą. Toliau bandyti formuluoti hipotezės. Trečia, bandyti jas pagrįsti, aš sakau pagrįsti, neįrodyti, kadangi pagrįsti mes irgi skiriam nuo įrodymo ir jo gali būti įvairios formos to pagrindimo. Ir galbūt tik tais ketvirtoji forma, jau tas vadinamasis dedukcinis samprotavimas jau atsirastų, kada iš prielaidų mes išvedam išvadas, naudodamis logikos išvedimo taisyklėm. Tai čia aukščiausia forma. Tai iki jos, kol daini, tai reikia taip pat kaip ir kilti iki kalno viršūnę. Mes, mūsų programoje yra pasakyta matematika, kad matematinis samprotavimas tai yra dedukcinis samprotavimas. Bet problema yra, kad tas dedukcinis samprotavimas yra kalno viršūnė ir jeigu mes vaiko nepaaiškiname, kaip į tą kalną užlipti, kaip praeiti tuos keturis etapus iki to aukščiausio, tai čia yra, beprasmiška, todėl mes ir susiduriam klasėje su tą situacija, kad tenka mokyti vaikus žinių ir gebėjimo, o kalbėjimas, lipimas į tą kalną, kad tu pasiektum va tokį mąstymą aukštesnį lygį, matematinio mąstymo turiu, jis mūsų aplinkoje nėra populiarus, sakykime. Galbūt kai kuriuose klasėse, kai kuriuose mokyklose, priklausomai nuo mokytojo, ir kur yra gabių vaikų, tenais salelės gali būti, kad vyksta kažkas tai panašaus į matematinį mąstymą ir jo ūkdymą. O šiaip mes norėtumėm, mano požiūris yra, kad skirtingai nuo sovietinės sistemos mes turėtumėm kreipti dėmesį į daugumą vaikų. Ir mano požiūris yra, ir aš pritariu, čia ne mano, tiesiog aš pritariu tam požiūriui, kad mes turėtumėm stengtis daugumoje vaikų pakelti tą bendrą lygį matematinio išsilavinimo tame tarpe. Nes nuo to priklauso, kaip mes reaguosim ir pandemijas, į kažkokias karus ir į politiką. Tai. O kaip prasideda viskas? Kaip įvyksta ta pati pradžia perimo nuo konkretybių prie abstraktybių? Daina, gal jūs? Na, tai galima turbūt kalbėti ir apie vaiko raidą. Tai nori, nenori, įvyksta vaikui pradedant suvokti save atskirai nuo mamos, tada save kaip pasaulio dalį, tada įsijungia kalba. Kalba turbūt yra esminis varomasis elementas abstrakčiam mąstymui formuotis. Be kalbos ar kažkokios kalbos plačiaja prasme, kaip na, simbolinės struktūros, turbūt neįmanoma įsivaizduoti abstraktaus mąstymą. Tai visa tai jau kaip ir yra na, raidos dalis, žmogaus vaiko raidos dalis. Dabar klausimas, kaip tai programiškai yra įvedama ir kaip yra mokoma šių dalykų. Ne taip paprastai jį atsakyti, todėl kad kiek man teko užmesti dabar akį į programų projektus, kurie yra rengiami mokyklinį bendrojo ugdymo, tai ten akcentas yra dedamas į kompetencijas, ne,
Ir vat, viena iš kompetencijų yra na, to tokia vat, samprotavimo pažinimo, man atrodo, ten taip įvardyta. Na ir ten jau ir tas abstraktaus mąstymo šešėlis, ar viena koja, ar ausys, taip, kyšo ten. Ir atrodo, kad jau ir nuo pradinių klasių ten yra to siekiama, ar ne, ugdyti. Tai yra, na, tokio natūralaus mokymosi proceso dalis. Ir aš čia labai pritarčiau Rimui, kad be jokios abejonės mąstymas, abstraktus mąstymas turi būti kuo demokratiškesnis ir kuo labiau prieinamas visiems. Ir todėl aš kaip, na, iš filosofijos varpinės galiu pasakyti, kad todėl ir man atrodo, kad tarkim filosofijos atnešimas į mokyklą turėtų būti kuo, na, kuo labiau prieinama forma, ar ne? Kad tai neturėtų būti suprantamas kaip tik gabiems ar tik specifinį interesą turintiems mokiniams labai skirtas. Labai vėlai, taip, kuo anksčiau, nes tikrai yra įvairių tokių pažaidimo formą būdų, kaip na, treniruoti tą abstraktesnį mąstymą ir juo reikia užsiimti ir įmanoma užsiimti. O kaip filosofija veda prie abstraktaus mąstymo ir kaip galėtų vesti būtent ankstyvam amžiui? Na, tai visų pirma, tu mokai, na, yra įvairių, ar ne, pažaidimų, bet man yra tekę matyti filosofinę knygelę 3-4 metų vaikams ir ten yra apie gyvūnus knygelė ir, žodžiu, tokie, na, iškelti klausimai, kodėl žirafos kaklas ilgas, ar ne, na, ir tada, kodėl žirafa yra žirafa. Ir vat, paklausti, tarkim, vardo, kodėl dalykai yra vadinami vienais vardais, o ne kitais. Ir kas būtų, jeigu žirafą vadintume keptuve, ne, tai jau yra na, išmušimas iš kasdienio mąstymo. Ir tai jau yra pirmas žingsnis į na, tokį, ką aš vadinu, atsitraukimą nuo tokio suasmeninto santykio su tikrove. Ir staiga, ar ne, tu parodai, kad galima žiūrėti į pasaulį iš įvairių perspektyvų ir galima kelti klausimus apie tai, kas seniau galbūt laikyta taisykle. Ar ne, vaikai mokosi, kaip pavadinti daiktus, tarytum daiktai turėtų iš esmės tą etiketę, ar ne, vat, grindis yra grindis, o lubos yra lubos, ar ne, bet vien jau tas, ar ne, parodymas ar užklausimas, kad, ar ne, vardai na, nėra kažkaip esmingai susiję su daiktais, jau yra vienas na, iš tokio pažaidimo būdų, kaip na, išmušti tą kasdienį mąstymą. Man atrodo, pirmas žingsnis yra išmušti kasdienį būtinį mąstymą. Ir tiesiog parodyti, kad galima kūrybingai užklausti ir kūrybingai žiūrėti į aplinką. O kaip matematika? Taip, aš irgi galvoju, bandau sulyginti su tuo, ką Daina sako apie vaikų bandymą supažinimą su abstrakcijomis, tai panašus turbūt kelias irgi būtų, kai kas vyksta. Tai paprasčiausia abstrakcija, kurią mes stengiamės vaikams paaiškinti, tai yra skaičius. Ir tarkime, 5. Mums, jeigu mes turime tikslą, ne šiaip, kad ne tik 5, bet ir kažkokius veiksmus su tais dalykais paaiškinti, tai problema yra supažindinti, kas tas yra šitas objektas. Tai vat vien tik vardo pasakymas, kad čia yra 5, o kas už jo yra, mes negalim taip jau pasakyti. Mes galim tik pasakyti, kas yra 5 oboliai, yra 5 kriaušės. Tai vat vaikas supranta, sakykime, tuos konkrečius skaičius, aš pavadinsiu juos konkrečius skaičiais ir abstrakčiais skaičiais 5. Tai vat perėjimas nuo konkrečių prie abstrakčių yra labai sudėtingas. Ir jeigu mes neaiškus, sakyčiau, nes mes nelabai įsivaizduojam, kokie vyksta tie mąstymo procesai vaiko galvoje, mes apie save galime kažką tai galvoti, o ką vaikas masto, tai yra labai sudėtinga. Ir va čia yra svarbus tie mokymo metodai, kuriuos taiko
mūsų mokyklose. Ir tarkim, vat, kai aš kalbėjau apie mąstymą kaip apie diskursą ar komunikaciją, tai tokiu požiūriu mes turėtumėm kreipti dėmesį, kaip vaikai kalbasi tarpusavyje, kad geriausiai suprastumėm, ką jie mano apie vieną arba kitą dalyką. Žodžiu, mokymas turėtų būti tokia forma, vyktų diskusijoje, kur dalyvauja vaikai ir mokytojas, laisvai leisdami savo įsijungti bet kurioje vietoje į tą pokalbį. Ir čia mokytojo labai svarbus būtų vaidmuo, kad jisai duotų prasmingas užduotis ir sugebėtų pastebėti, ką atskiros vaikų grupės tarpusavyje arba keli vaikai kalba. Ir įsiterpti, jeigu reikia, prasmingai. Tai vat apie to skaičiaus, tarkim, sąvokos bandymą paaiškinti. Deja, vadovėliuose pas mus pirmos klasėse aš nematau va tokio suvokimo, kad čia yra problema, kad perėti nuo konkretaus skaičiaus prie abstraktaus yra problema. Ir tiesiog aš manau, kad vaikai dabar įsisavina tą skaičius, savybės ir pačius skaičius tiesiog išmokdami. Mintinai tas taisyklės, kurias jiems perteikia mokytojai. Bet matyt, be išmokimo nėra kitokio kelio, nes čia įvairių priežasčių yra. Ir matyt, dėl to, kaip mūsų sudėliota atminties mechanizmas, kaip mes įgyjam naujas žinias, mes turime kažkokių tai bazinių žinių, kad galėtumėm po to prasmingai jas papildyti, jas tobulinti, papildyti abstrakčiomis sąvokomis. Tai vat tokio metodo vieno matyti ir pripažinto nėra, bet vat tas, kas vyksta mūsų klasėse Lietuvos mokyklose, daugumoje, aš manau, kad mes nebandome dar ugdyti vaikams abstraktaus mąstymo, nors psichologai yra darę tyrimus, kad daugybė tų tyrimų yra darę, bet tarkim klausimas, ar vaikas galėtų suvokti iš dedukcinio samprato modus ponens taisyklę. Tai atsakymas taip, vaikas jau turbūt 7 metų jau pajėgus yra atskirti ne tik modus ponens, bet ir modus tollens, tą sunkesnėje išvedimo taisyklę. Tai vat vaiko gebėjimai, ypač jeigu jie yra ugdomi, jie yra labai labai tokie mums turbūt stebinantis, kad jau tokiam amžiui galėtume mes ugdyti samprotavimus tuos sudėtingesnius. Tačiau be abejo mes negalime tiesiog taip kaip su suaugusiam žmonėm bendraujam. Mes tai turėtumėm daryti kažkokiu būdu, kuris nemanau, kad yra dar tarp matematikos mokymo tyrėjų nėra bendro požiūrį. Čia yra labai aktyvi mokslinė sritis, kuri nagrinėja, vat kaip jauname amžiuje vaikui paaiškinti tas abstrakčias sąvokas ir ten ir skaičiaus jausmas ir įvairūs tokie dalykai, daromi eksperimentai, žodžiu, labai įdomu sritis ir kad kažkokius tai receptus pateikti dabar mokykloje yra, jų tiesiog nėra, bet norėtųsi, kad mokytojai suvoktų problemą ir kad jie patys domėtųsi tais tyrimais, kad jie įsitrauktų į tą veiklą ir jie patys eksperimentuotų klasėje, kad patys ieškotų tų kelių, kadangi mokytojas geriausiai galėtų pažinti tą vaiką, su kuriuo jisai bendrauja ir žinodamas jo galimybės ir principinės galimybės, jis galėtų nukreipti jo ugdymą tam tikrą linkmę. Čia šiek tiek tęsdamas jūsų mintį, provokuodamas, tai paklausiu, ar iš vis įmanoma išmokyti abstraktaus mąstymo, galbūt įmanoma tik tai na, kažkaip artėti prie to ir tikėtis, kad galiausiai vaikas supras, bet na, kaip ir kalbėjo Rimens, kad tai tarsi nėra tas pats, kas mokti viso kito, kaip jums Daina atrodo. Aš manau, kad
Galbūt abstraktaus mąstymo, na, čia aš irgi jau provokuosiu dabar, galbūt abstraktaus mąstymo nereikia mokyti kaip tokio, bet reikia sudaryti sąlygas jam vystytis, tobulėtis, kleistis. Nes aš vargiai įsivaizduoju pilnai visiškai funkcionuojantį suaugusį, kuris neturėtų apskritai jokios niekiek abstraktaus mąstymo gebos. Na, kiekvienas sutiktas žmogus, nepriklausomai nuo to, ką jis veikia gyvenime, abstrakčiai mąstyti sugeba. Tik skirtingų, galbūt, lygmenių, turi skirtingą patirtį, galbūt nėra susidūręs su matematiniu mąstymu, filosofiniu mąstymu, bet galbūt vartoja tokias kategorijas kaip tauta, valstybė, pilietis, ar ne, tėvynė. Tai labai abstraktus dalykai, argi ne. Ir šia prasme, na, kažkokį tą abstraktų mąstymą visi išsiugdome galiausiai. Bet klausimas, kiek ir kokią tu norėtum, kad didžioji visuomenės dalis turėtų. Na ir čia toks tampa toks politinis, pilietinis turbūt uždavinys, ar ne, aš čia labai pritariu Rimui, kad na, užuot galvoja tik apie gabiausius, kuriems tokie klausimai, kaip tai kas tas skaičius yra, galėtų būti iš tikrųjų įdomus, turėtumėm galvoti apie daugumą, kurie yra mokykloje ir galvoti, kaip na, kilstelti visų gebėjimą ir abstrakčiai mąstyti, ir kritiškai mąstyti, bet tai yra titaniškas darbas ir tai reikalauja programos, kurią sunku padaryti ne tik na, dėl jos apimties ir viso kito, bet ir dėl na, klausimų nevienareikšmiškumo. Tarkim, ši problema, kurią jau čia aptarė Rimas apie skaičių, kaip mes perinam nuo konkrečių o 5 obolių prie 5 kaip skaičiaus, juk tai yra na, vis dar neišspręstas klausimas. Tai yra, na, man kaip filosofija, tai aš visur etiketas, tai yra filosofinė problema taip pat. Tai kol mes nežinome ir galbūt niekada ir nežinosime, kaip tai vyksta, tai na, tikrai labai yra sunku padaryti programą ar sugalvoti, kaip to mokyti. Ne? Tai galbūt tikrai fokusas turėtų būti ne kaip mokyti abstraktaus mąstymą, bet kaip sudaryti sąlygas, ar ne? Kad jis ten, na, kaip raumuo, ar ne? Tu jį turi treniruoti. Tai kuo daugiau įvairių pratimų, tuo tas raumuo ir stiprėja. Jeigu pirmas žingsnis į abstraktų mąstymą yra būtent perėjimas nuo konkretybės prie koncepto, tai antras žingsnis turbūt yra neįkliūti į, kaip čia pasakyti, manipuliavimo ženklais spastus. Ir man atrodo, tai tiek filosofijai, tiek apskritai komunikavime, tiek, žinoma, matematikai galioja, nes buvo paminėti pilietis, valstybė. Na, galima sutikti žmonės bendrapiliečius vartojant šitas savokas, bet nebūtinai kiekvienas ją vartoja būtent kaip konceptą. Galbūt tai yra tiesiog, na, išmoktas dalykas, išmokta formulė, kaip ir matematikoje mokti užrašant lentos formulę, atmintinai išmokstam, pamatom skaičius uždinį, įsistatom, bet taip ir nepakylam iki galo, iki to abstraktaus mąstymo. Kaip yra su šitais pastais? Taip, čia yra ir spastais, jie tinka šitas apibūdinimas. Ir aš turbūt bandysiu paaiškinti matematikos kontekste, matematinio mąstymo kontekste, kokie čia pavojai slypi. Kai mes kalbame apie matematinės abstrakcijas, mes vadinam matematiniais objektais, tai jų specifika yra ta, kad mes negalime jų tiesiog parodyti pirštu ar kažkokiais tai jausmais, nusakyti, kas tai yra. Tai vienas dalykas, o antras dalykas svarbesnis dar yra, kai mes norime kažką tai daugiau pasakyti apie tuos matematinius objektus, jų savybės susieti vieną su kitu, tai tam reikia, tam naudojama ir įvairios logikos formos, taisyklės ir tai, ką mes vadiname supratimu, prasmės suteikimu tam, ką mes darome,
Tai turbūt vat, prasmės suteikimas ir būtų tas tinkamas žodis, kad ko mes turėtumėm siekti, mokydami matematikos, kad žmogus ne tik sugebėtų sudėti stulpeliu du skaičius, bet ir suprastų, kodėl sudedant tuos du skaičius gaunasi rezultatas teisingas visada. Ir tas vat, suvokimas, supratimas, jis ateina gilinantis į matematinio objektų esmę. Ir čia labai svarbus yra, tarkime, apibrėžimo. Kas yra matematikoje apibrėžimas? Jis šiek tiek kitoks negu kad kasdieniam gyvenime. Jei pažiūrėtumėm enciklopedijoje pilną apibrėžimų, arba žodinėje yra pilną apibrėžimų, ir ten labai dažnai, tarkim, pilis, kas yra pilis, tai mes pagal jos apibūdinimą Vilniuje čia rastumėm daugybę pastatų, kur neaišku būtų, ar pilis, ar ne pilis. Tai vat matematikoje tokios situacijos negali būti. Mes apie abstrakčius objektus arba matematinius objektus turime kalbėti vienareikšmiškai. Ir kaip tą padaryti, tai čia yra svarbi, yra apibrėžimo struktūra, kad mes tą matematinio objektą apibrėžtume pagal jo savybės ir tos savybės būtų fiksuotos vienareikšmės. Jeigu mes norime du objektus kažką tai padaryti, palyginti juos, mes turim tiksliai žinoti pagal jų savybės, kuo jie skiriasi ir kuo panašus, kad juos sulyginti. Tai bandymas išsiaiškinti ir priemonės, kuriomis tai darome, ugdo žmogui kažkokį tai supratimą, kas yra teisinga, kas yra neteisinga, kas yra prasminga, kas yra neprasminga. Tai vat, kadangi ten vat, matematiniam mąstyme mes turime dalykus, objektus, kuriuose jokių kitų priemonių, kaip vat, tų logikos priemonių nėra. Tai vat, turime išmokti, jeigu norime suvokti, kaip tas yra veikia, kaip tas sudėties veiksmas mums duoda teisingą rezultatą, tai čia būtų tik tai, sakyčiau, supažindinimas žmogaus, kad jisai suvoktų, kad yra tokia problema ir kad jos sprendimo būdai yra. Bet gyvenime galbūt jo tikrai nereikės nei tos sudėjimo, kadangi dabar ir kalkuliatoriai, technologijos yra, kurie atlieka matematinius veiksmus daug geriau už žmogų. Tai žodžiu, patys savaime jau šitie veiksmai atgyveno ir jie vaikams kelia pykti turbūt, kad ką mes čia mokomės, kad mums prasmės nesimato. Tai vat matematikos mokymasis ir būtų tame, kad paaiškinti, kodėl matematiniai veiksmai yra atliekami taip, kaip jie yra atliekami. Tai čia ir būtų va, tie aukštesnės eilės mąstymo gebėjimų ugdymas. Ar dėstant, Daina, jums teko susidurti su būtent tuo manipuliavimu savukomis, neperinant į turinio lygmenį? Aš paklausydama Rimo, tai pagalvojau, kad labai būtų gerai mokyti ar supažindinti jaunus protus su tuo, kad jei matematikoje apibrėžimas yra būtent toks, ar ne, kad išskirtų būtent tą konkretų vieną matematinį objektą ir jis turi būti griežtas ir jis turi būti labai taip. Tai gyvenime ar tokiam bendruomeniniam gyvenime, kasdieniai kalboj, tokių vienareikšmių apibrėžimų dažniausiai nėra. Ir man atrodo, vat per šį tokį palyginimą ar kontrastą galima galbūt netgi sakyti, kad be jokios abejonės, jeigu mes susėstume diskutuoti, ką reiškia būti gerų piliečių, tai visų pirma reikėtų turbūt pamėginti apsibrėžti, ką mes suprantame piliečių, kas mums yra valstybė ir panašius dalykus. Tai matematinis apibrėžimas čia gali būti kaip etalonas, ne, kaip siekiamybė, bet supratimas, kad tikrovėje objektai nėra matematiniai, to yra tokio gyvenimiškai tikrovėje, o jie yra takus, jie keičiasi, jie kitaip atrodo iš skirtingų perspektyvų, tai tas suvokimas yra labai svarbus ir čia jau abstraktus mąstymas jisai yra reikalingas labiau kaip tokia
kritinė pozicija, galbūt gebėjimas pamatyti bendrybės ir skirtybės, bet kartu ir gebėjimas suprasti, kad na, turbūt gyvenime, kad vienos tiesos, galtinės tiesos iš didžiosios T labai na, sunku prieiti. Tai sunku prieiti, čia taip atsargiai sakau, nes žinau, kad galbūt yra manančių, kad yra didžiųjų tiesų, tai sunku prieiti dėl to, kad bus manančių, kad tiesų yra daug ir skirtingi apibrėžimai siūlo skirtingus kelius. Tai šia prasme, ar ne, manau, kad tas pavojus įsivelti į sąvokas, besikalbant ir bediskutuojant, ypač skirtingų pozicijų atstovams, jis visuomet yra ir jis kiša koja. Ir nori, nenori, kažkaip niekam neįdomu yra prieš diskutuojant kokiais aštriais klausimais susėsti ir susirašyti apibrėžimus ir taisyklės, kuriomis mes vadovausimės, nors lyg ir tvarkingas mąstymas kartu to reikalautų, jeigu mums tikrai rūpėtų prieiti na, kažkokio sutarimo arba diskutuoti taip, kad kažką išsineštume paskui savo pozicijai papildyti ar praplėsti, bet dažniausiai susitinkame diskutuoti tik tam, na, kad turėtume progos pasakyti, ką mes manome, ar ne, ir dažniausiai net nesiklausoma yra priešininko. Tai čia jau na, diskusijų kultūros dalykai, bet abstraktus mąstymas, taip, na, čia jau pradeda būti svarbus kaip toks kritinis mąstymas, gebėjimas atsirinkti, gebėjimas suprasti, pakilti virš sąvokų ir pamatyti, kad jos nėra galbūt tokios vienareikšmės ir absoliučios tikrovėje, matematikoje kitaip. Ar yra būdų matematinį ir filosofinį mąstymą apjungti? Galbūt logika kaip ta išskirtinė filosofijos sritis arčiausiai matematikos esanti galėtų būti ta disciplina, kuri lydėtų jauną žmogų, taip sakant, tiesiai prie abstraktaus mąstymo tiek mokykloje, tiek universitete, žinoma. Tai apjungimas matematikos ir filosofijos. Aš sakyčiau, turėtų būti bandymų palyginti juos, bet ir aš nesiūlyčiau tikslu kelt, kad mes šitas dvi sritis ar bandytume apjungti be mokydami ar dar kažkokiu tai būdu, bet palyginimų yra prasminga. Vat aš kaip pavyzdį pasakysiu, mes dabar rengėme sąvokų rinkinį, matematikos sąvokų, kurie tame darbe dalyvauja vienas iš filosofų, aš nesakysiu, kuris. Žodžiu, ir mes jaučiame, kur yra skirtumas tarp filosofinio prieėjimo prie matematinio objektų ir matematikų. Žodžiu, yra tas skirtumas, yra ta specifika ir iš kitos pusės, ašgi pradėdamas kalbėti, kai sakiau, kad mąstymas tai yra diskurso įėjimas į kažkokį tai diskursą, tai sutikime, kad matematinis diskursas ir filosofinis diskursas yra labai skirtingi, jie naudoja skirtingas priemonės. Tai jau vien dėl to, kad tai yra skirtingi dalykai, neaišku, nei apjungimo pagrindas, koks galėtų būti, žodžiu, aš skeptiškas ir galimybė ir tokiam tikslui, bet labai svarbu, vat mokiniui, svarbu, kad jisai pažintų, kad būtų visas spektras mokykloje dalykų, kad integruotų tą prasme, kad galėtų palyginti, bet ne tai, kad vieną pakeistų kitu. Vat yra tokių, dėja pastebiu ir matematikos programoje, yra įdedami dalykai, kurie, sakoma, integravimo prasme tai darome, bet ten neintegravimas. Tai tiesiog tas kitas dalykas, kaip gintariai yra koks nors vabalas, taip ir ta kitas dalykas įterpys, aiškiai matosi. Ir jis pakeičia tą ir matematiką, ir tą dalyką. Žodžiu,
mokykloje mes turėtumėm lyginti ir turėtumėm vaikui parodyti spektrą skirtingų mąstymo būdų. Tai vat, kai sakoma apie kritinį mąstymą, kuris yra toj pažinimo kompetencijoje, tai ir būtų ugdymas tos kritinio mąstymo, parodymas, kokie specifika turi atskiri dalykai. Istorija, geografija, literatūra, matematika, fizika, kokie skirtingo mąstymo būdai yra va, šitose srityse. Tai čia ir būtų tas kritinio mąstymo ugdymas. Ir supažindinimas su šitokiais metodais leistų vaikui pažinti ir pačiam galbūt pasirinkti, ką jisai, kuo nori jisai toliau tapti. Nes čia būtų viena iš mokyklos funkcijų, kad žmogui padėti apsispręsti. O ar po mokyklos, šiek tiek praėjom visą tą kelią nuo kūdikystės iki universiteto, ar po mokyklos ateina žmonės pasiruošę mąstyti abstrakčiai į universitetą? Kokia jūsų patirtis dar? Na, iš mano, gal ne tokios jau ilgos patirties, bet kiek pastebiu, na, man yra tekę dėstyti tik filosofinius dalykus, ar ne, tai aš ateinu reikalaudama tam tikrų specifinių gebėjimų, ar ne, aš nesitikiu, kad žmonės galės man pasakyti, kuo skiriasi koks Kantas nuo Hegelio, bet aš, na, lyg ir turiu lūkestį, kad jie gebės skaityti tekstą, kuris nėra apie obuolius ir kriaušės, o yra apie sąvokas ir idėjas, ir gebės jį suprasti, išskirti, na, jo esmę, suformuluoti ją, pasakyti savo žodžiai, čia, na, tokie esminiai dalykai, ar ne? Tai teksto, abstraktaus teksto skaitimo įgūdis yra, na, aš nežinau, ar jis toks visada buvo, bet jis, na, nėra labai išvystytas didžiosios daugumos mano sutiktų studentų, taip pasakysiu. Nors kita vertus tai ir nestebina, o kur dar jauni žmonės galėjo skaityti tuos abstrakčius tekstus mokykloje lyg ir, na, nėra tokios disciplinos. O kokie tekstai padėtų ugdyti abstraktų mąstymą? Na, ir būti tinkami mokykloje? Aš manau, kad turbūt reikėtų pradėti nuo pradžių ir jauniems protams, neragausiems dar, tarkim, filosofinio mąstymo, bet smalsiems protams, tai visi Platono dialogai yra labai geras tekstas, nes ten yra Platono dialogai, ar ne, kur Sokratas, ar ne, kalbasi su bendrafiliečiais. Ir būtent kalbėjimo, klausinėjimo, diskutavimo kontekste, ar ne, na, tas tekstas tampa netoks sunkias svoris, pamatai, kaip galima kelti klausimus, kaip galima lysti į sąvokos esmę. Tai tokie tekstai galėtų būti įkandami ir galėtų būti paskaitomi, žinau, ne vieną jaunuolį ir jaunuolę, kurie, na, nuo Platono ir pradeda susidomėjimą tokiais, na, filosofiniais tekstais, bet, na, tam vis tik reikėtų, jeigu mes tai norėtume padaryti programos dalimi, tai tam reikėtų atskiro dalyko ir tam reikėtų mokytojo pagalbos, kaip ir bet kur kitur. Tai, na, čia jau tokie logistiniai galbūt klausimai, kaip tai išspręsti. Ir dargi Sokrato pašnekoji paprastai šitos ideologuose būna jauno amžiaus, tai kaip tik, taip, kaip tik tokio, kokiomis tikimės. O kaip matematikai patirtis? Vat žmonės ateina ir skirtingai nuo filosofijos, tai matematika būna daugelio žmonių dalykas, laiko egzaminus, taip toliau, štai ateina į universitetą. Kaip būna jiems su abstrakčiu mąstymu? Blogai. Ir ne tie, kad jie kažkokių tai žinių ar kažko tai nežino, tai čia būtų dar pusė bėdos. Bet problema yra, kad jie logikos dalykų, tų fundamentalių dalykų neturi, ar priešingai jie įgyja klaidingus pojūčius. Aš turiu galvoj va tą sąlyginį sakinį arba implikaciją, tai vadinama. Tai, žodžiu, jie įgyja
kažkokį tai požiūrį į šitą vat, logikos, loginę formą, kad jeigu mes ją norime kažką tai jau matematikoje konkrečiai daryti, jau nebeišeina jiems pakeisti ir pataisyti jų. Kadangi atrodo, kad šitie loginio mąstymo elementai jie užsifiksuoja jau pradinėme ūkdyme. Ir vat, kai mes pradinėme ūkdyme, gailėdamėsi arba manydami, kad svarbiausia yra vaikui vaizdingai kažką tai paaiškinti ir čia duok Dieve nepradėti apie logiką kalbėti, tai mes padarom klaidą. Ir reikėtų vat, to loginio mąstymo ir abstrakcijų nuo pradinio ūkdymo ir taisyklingo. Mes dabar netgi programoje nepripažįstame daugelių svarbių logikos dalykų. Nepripažįstam kvantorių, kaip egzistuoja ir kiekvienam. Nors matematika be šito mes nieko negalim suformuluoti. Mes negalim tiksliai suformuluoti arba paaiškinti vaikui, kodėl formulavimas teoremos turi vienokią ir kitokią formą. Apibrėžimas irgi vienokią ir kitokią formą. Jie kažką tai įsigalvoja apie tuos ir niekas jiems nepaaiškina, o atėjus į universitetą jau nebepavyksta, daugumai nebepavyksta pakeisti to susiklošiusio klaidingo požiūrio į logikos taisyklės. Aš jau nekalbu apie žinias. Tai va tokia yra problema. O ar patys mokytojai tada, nes mes kalbame apie programas ir taip toliau, bet na, jas turi įgyvendinti kažkas, tai ar patys mokytojai yra pajėgus, turim aplinkybės, tiek praktinės, tiek ugdymą mokytojų, ar jie yra pajėgus siekti, kad mokinys iš tikro suprastų uždavinį, o negautų teisingą atsakymą, kuris parašytas. Taip, va čia labai skaudus dalykas yra mokytojo parengimas ir programos, prie kurios mes dabar sėdime daugumą žmonių. Ir tai daroma keistų būdų, žodžiu, surenkama atsitiktinai žmonės, atsitiktinai tą prasme, kas nori, tas eikit, iš tikrųjų gaunasi. Ir kai ateinat tą programą rengti, tai būna tie, kurie visada anksčiau rengdavo ir nauji ateina. Bet, žodžiu, atsitiktiniai žmonės ir kažkaip tai manoma, kad mes šiek tiek patobulinsime to, kas buvo anksčiau ir puikiai tiks ateityje. Čia yra per daug rimtas dalykas, kad šitai būtų daromos programos. Mokymo turinys turėtų užsiimti speciali institucija, joje dirbti mokslininkai visą dešimtmečius. Ta daroma normalios šalis, jos turi institucijas nepriklausomas nuo ministerijos, nuo politiko, kur dirba mokslininkai. Mes turėjom tokią instituciją prieš kelias dešimtį metų, bet jinai buvo panaikinta. Ir va tas kelias dešimtis metų mūsų turinys mokymo, jis plaukė, jisai, kadangi buvo siekiama gerų rezultatų tarptautiniuose tyrimuose, tai va pasimokykime to, ko reikia tuose tyrimuose užimti gerą vietą. Tai va taip palaipsniui mes nusodinome tą turinį iki primityvaus. Ir dabar, kad kažką tai pakeisti, tai mes ir mokytojų kvalifikaciją turime, kadangi ir vat, žinom ir su Leu, kas pasidarė, žodžiu, tas mokytojų rengimas išsibalansavo ir programos kūrimas yra netinkamas. Tai žodžiu, čia yra problemo, nežinau, ko reiktų ministerijai, kuris galėtų, kas turėtų ateiti į ministeriją, koks politikas, kad galėtų štai imtis vat, to jau susikaupusio Heraklio darbo kažkurio tai atlikti išmėštą mėšlą. Tai, žodžiu, sudėtinga situacija yra. O kaip yra su naratyvu? Jūs diskursą paminėjot, filosofija, Platono dialogai, naratyvas. Kaip yra su naratyvu? Ar jisai padeda abstrakčiam mąstymui? Ar gali padėti ir to pačiu kokie pavojai bandant įnaratyvinti abstrakčias problemas, tai gal nuo filosofijos? Šiaip įdomus klausimas, nesu iki galo tikrai, kas turim omeny įnaratyvinti abstrakčias problemas. Na, sakykime, naudoti metaforas, pavyzdžiui. Na, čia
Nežinau, ar čia mes susitiksime su Rimu. Čia labai svarbu, matematikoje yra, čia priklausomai nuo to, ką mes laikome mąstymo. Tai va, ką aš užsiminėjau, komunikacija, jinai sutrumpintai vadinasi komunikacija, žodžiu, komunikacijos perėjimas į mąstymą. Tai metafora yra vienintelis būdas, kaip sukurti naują sąvoką. Iš viso, naujų žinių kūrimas, kas tai yra? Kai nėra parodyti kaip su pirštu, kas tai tas mūsų objektas, tai mes tik tais vienintelis būdas paimti sąvoką iš vienos srities, perkelti į naują sritį ir bandyti iš jos kažką tai sukurti, o sukurti naują tai reiškia parodyti, kaip reiktų su ją elgtis, kaip bendrauti su ją naujame kontekste, žodžiu, pakeisti tos sąvokos turinį. Tai metafora yra, atrodo, vienintelis būdas, kaip kūriamos naujos žinios. Tik gaila, kad mes tą atliekame darbą naujų žinių kūrimą ne iki galo. Mes pateikiam mokiniui tas naujas sąvokas metaforų formoj, bet nepaaiškiname, kokios turėtų būti ir su tomis naujais žodžiais elgimosi taisyklės naujos. Na, tai čia kalbėti apie, aš ne visai irgi galėčiau pasakyti, kas naratyvinimas reiškia, bet vat, jeigu turime galvojimą metaforų vaidmuo, tai čia jis yra neišvengiamas, su jomis turime kurti naujas žinias. Ir čia, man atrodo, ir buvo Platono laikais problema, aš neatsimenu gerai, kaip įvadinasi, naujų žinių paradoksas. Kodėl mes turėtumėm norėti įgyti naujų žinių, jeigu mes nežinome, kas jos yra ir kaip jos atrodo. Tai va, mes kažkokią žinias turim, o kodėl mes siekėme tų naujų žinių. Tai čia liktai būtų va, tas mokymosi paradoksas. Kaip perėti prie naujo. Ir čia va, metaforos vaidmuo yra labai svarbus. Aš labai džiaugiuosi, kad iš matematiko lūpų sklinda tokia idėja, nes aš tą patį lygiai norėjau sakyti, kad mąstymas iš principo savo esmė yra metaforinė veikla, bet čia turbūt reikėtų iš karto gal irgi pastebėti, kad mūsų tokioje kasdieniai kalboje, nors ir profesionalai, akademikai dažnai vat, metaforą su tokia lengva panikos gal gaidelė sako, nu tai čia vat, masto metaforomis, netiksliai neva. O kur tu rasi tokį tikslų, patį tiksliausią, tip top sutampantį su tikrove sąvokų klijavimo, jo tiesiog na, nėra. Ir tas reikšmių perkelimas, jis na, nuolat vyksta mąstant. Tai aš čia labai džiaugiuosi, kad mes sutarėm šią klausimą. Bet kaip minėjot, ta pavojus, kad pateikiama vaikui metafora, tarsi nepabrėžiant, kad tai yra metafora, paliekant tam tarsi dedant tarp koncepto ir jį padedančios suprasti metaforos lygybės ženklą, o ne pasakant, kad štai pabandykite suprasti, tai tarsi tai būtų tas ar anas. Čia daug problemų yra dėl mokymo matematikos. Tai vat, jeigu pradedama naudoti kažkokią tai pasiūloma klasėje vaikui metafora, naujas žodis, arba netgi, taip, naujas žodis, tarkime, yra matematikoje žodis kintamasis dydis. Tai šis žodis, jis per daugelį šimtmečių pakeitė savo turinį ir Newtono laikais kintamasis dydis iš tikrųjų jisai buvo siejasi su kasdieninė prasme to žodžio. Kinta, kažkas tai kinta, kadangi Newtonas buvo vienas iš pirmųjų, kuris judėjimą pradėjo griežtai moksliškai nagrinėti ir jam formuluoti per kintamą į dydį buvo natūralus dydis, reikalas. Dabar mes naudojam kitą sąvoką funkciją, bet kintamasis dydis taip ir išliko mokykliniam kontekste ir aš manau, kad absoliuti dauguma vaikų neišgirsta, kokia yra tikroji dabar naudojamos kintamojo dydžio reikšmė, kad tai yra bet kuris kažkurios tai aibės elementas. Tai yra skirtinga prasmė.
Ir tokius dalykus vaikai tikriausiai suvokia iš savo patirties, sąmoningai arba nesąmoningai. Aš tą žinau iš savo, į savo gyvenimo, į savo mokslinės veiklos, kad aš daugelį dalykų suvokiau, kokia yra iš tikrųjų prasmė, kuri suteikiama toj bendruomeniai, matematikų bendruomeniai, po to, kai pats pradedi naudoti ir tyrinėti šitos dalykus. Tai vat metaforos klausimas ir prasmės klausimas yra labai svarbus klasėje ir gaila, kad mokytojams tikriausiai apie tai nėra paaiškinama, nėra. Tai vat mokytojų ugdymo ir parengimo problema yra, sakyčiau, problema numeris vienas švietime. Man patiko, profesoriau, jūsų palyginimas, kalbant apie matematiką ir skirtis padarymą tarp graikų ir babiloniečių matematikos, arba, manau, tą pačią galėtume daryti ir tarp graikų ir egiptiečių, pavyzdžiui, matematikos. Tai būtent išskiriant graikų matematiką kaip pasižyminčią savitiksliškumu ir būtent tuo abstraktumu, ta prasme, kad babiloniečiai galbūt naudoja tas pačias formulės, tos pačius matmeninius įrankius, bet būtent praktikoje, su tikslu pasiekti kažką praktikoje, ne tikslu mąstyti apie patį konceptą. Ir man atrodo, kad čia tiek humanitarinį mokslą apskritai ir konkrečiai filosofija, ypatingai tiek matematikas susiduria su panašia problema, su įpareigojimu pasiaiškinti, kaip tai naudinga konkrečiam vaikui, konkrečioje gyvenimo situacijai. Na, maždaug tarsi mąstymas savaime nebūtų gyvenimo dalis. Kaip jums daina? Na, tai taip, yra šitas toks sunkumas, su kuriuo susiduriama. Nors kita vertus, galbūt jau mažėja to tokio skepsio ir žvelgiant bent jau, kaip formaliai atrodo tos bendrojo ugdymo programos, tai, kad viskas yra suvedama dabar per kompetencijų ašį, lygi rodo, kad na, toks dalykas kaip kritinis mąstymas, tarkim, yra jau atpažįstamas, na, kaip toks dalykas, kaip siekiamybė, ar ne? Tai jau kažkaip pasiaiškinti arba pasakyti, ką čia tavo dalykas daro, kad tą kritinį mąstymą ugdytų, tai jau tampa paprasčiau, jau tarytum nebereikia kažkaip teisintis, bet to turbūt visuomet bus, nes mes esam orientuoti kaip visuomenė šiandien apskritai pasaulyje, na, į tokį labai aišku funkcijų išsiskirstimą ir taip funkcionalumas turbūt yra tas raktinis žodis čia. Ir nori, nenori, taip viskas yra struktūruojama. Jeigu nori gauti finansavimą moksliniam projektui, tai turi ne tik projektą prašyti, bet ir vat, pasakyti, kuo jis bus, žodžiu, naudingas, ten ta sklaida ir panašus dalykai, kaip funkcionuoja universitetai, programos, kaip yra sudaromos. Tai visa tai, žodžiu, na, taip veikia visuomenė. Visi turi nuolat grįsti, ar ne, savo vietą pasaulyje ir kažkaip rodyti, kokį indėlį jie atneša į visuomenę, bendruomenę. Tai čia yra tuo sunkiau, ar ne, tokiems mokslams, kurie tiesiogiai nedemonstruoja kažkokio produkto, nekuria kažkokio produkto apčiuopiamo ar abstraktaus, o ugdo. Bet aš tai pozityviai žiūrėčiau, nes gal čia tik mano taip burbulė, bet lyg ir panašu, kad to supratimo, jog ugdyti ir ugdytis reikia ir kad mokymasis visą gyvenimą vyksta, tai jis yra jau tam tokiam plačiajam diskursė, kasdieniai kalboj, žmonės apie tai kalba įvairiose srityse. Tai jeigu kalba, tai galbūt ir supranta, kad tai yra svarbu. Apie naudą. Žodžiu, čia irgi daug galima būtų pasakyti. Man norėtųsi atkreipdėmėsi, kad senovės Graikijoje, vat, apie tą matematiką ir jos naudą,
Lyg ir nebuvo tokių problemų, kaip mes dabar susidurėm tokios problemas, nes ten buvo matematika, vat ta, kurią mes žinome, įrodomoji matematika, kuri siekia pagristi tai, ką mes darom, tai ta matematika jau siminėjo galbūt 1-2% senovės graikų mąstytojų, filosofų. O buvo ir ta kita matematika, kuri tada buvo vadinama logistika, tai va ta taikomoji dalis, ji irgi buvo visuomenėje tiems, kurie reikėjo amatininkams, teisininkams, kuriems reikėjo konkrečius dalykus atlikti, operacijas, veiksmus, tai prekyboje, pavyzdžiui, tai tas rytis ir buvo logistikos ir mokoma atskirai. Dabar vat, mes kažkaip tai manome, kad ta matematika turi būti ir tokia, ir tokia, ir galų gale gaunasi nei viena, nei kita. Žodžiu, mes keliam tikslą, kad dabar matematikos mokom dėl matematinės, kad ją galima būtų realiam gyvenime taikyti, bet nesupažindimo su ta matematika, kokia jinai yra, ir neaišku dabar vaikui, ką reiškia taikyti. Tai va, tad iš tikrųjų faktiškai gaunasi, kad vaikas mokomas ne abstrakcijomis, o su konkrečiais skaičiais. Jisai sprendžia finansinės problemas, žodžiu, jis operuoja akcijomis, oboliais, prekėmis ir iš tikrųjų ne abstrakcijomis. O ir manoma, kad tokiu būdu liktai taikoma matematika. Bet tos matematikos, jis, aš jau čia labai supaprasinau, kad mintis būtų aiškesnė. Jis neįgyja tos abstrakčios matematikos, o kadangi norima, kad būtų praktinė matematika, liktai suprastų, ir jos neįgyja, kadangi nežino tos. Nu tai va, o graikai sugyveno ir tą logistiką, ir abstrakčioji matematika, ir jūs, aš nežinau, kaip buvo šumerai, jis buvo babiloniečių logikais, kadangi atrodo, yra problematika, problema, kaip iššifruoti jų matematinius tekstus molinėse lentelėse. Ir vyksta įvairios diskusijos, labai aštrios diskusijos, ką konkrečiai ten reiškia vieni ar kiti užrašai, kaip juos interpretuoti, trigonometrija, tarkim. Aiškiai sutariama, kad Pitagoro teorema jau buvo prieš kelis tūkstančius metų, prieš Pitagorą žinoma. Žodžiu, tie Pitagoro skaičiai jau buvo lentelėje iš visi galimi variantai išrašyti. Babiloniečiai, žodžiu, žinojo ir juos taikė praktiškai. Matyt, jų matematika, babiloniečių, nebuvo ta abstrakčioji, jie nesiekė to pagrindimo. Tai vat, ta, žodžiu, matematikos mokymo forma tais laikais buvo galbūt vienintelė, bet vat, einant 6000 metų, ypač po vidurinių amžių, renesanso epochoj, labai keitėsi požiūris visuomenės į tai, kokios matematikos reikia. Kai kurie tyrėjai, kurie vat, tą klausimą matematikos mokymo tikslo nagrinėjo, kaip jis keitėsi, surado 5-6 formas. Ir amatininkiška matematika, ir dar finansiniai, dar visokiausio. Dėl ko yra matematikos mokoma. Tai vat mes kažkaip tai, turbūt problema numeris 2 po mokytojų, sakyčiau, mes turėtumėm spręsti, o kam mes mokome matematikos apsispręsti. Jeigu mes apsisprendžiam, ir matote, atsakymą į šitą klausimą nulėmė įvairios ideologinės pažiūros žmonių ir grupių. Ir jeigu mes nelaikome, kad tai yra problema, kad mūsų požiūriai, ko mokyti, skiriasi nuo mūsų interesų, nepripažįstame to, tai mes ir nesprendžiame tos problemos. Ir tada išeina, kad matematikos mokomės tai, kas gaunasi. Jinai nėra mokoma tikslingai. Ir vat, čia ta, kaip sakiau, problema numeris 2 būtų, kad mes sudarytume mechanizmą, kaip suderinti įvairių visuomenės grupių interesus į požiūrį į tai, kokią matematiką reikėtų mokyti. Ar vien tik tais ten technologijas, ar tik tais taikymus, ar taip pat susipažinti ir su mąstymo klausimais. Tai apie tą vat, jūsų klausimą nauda ir tai čia yra rimtesnė problema, yra, kam iš viso matematikos mums reikia apsispręsti. Abstrakčiam mąstymui visų pirma, kaip ir filosofijos. Aš labai džiaugiuosi, kad jūs sutikote sudalyvauti mūsų pokalbėje. Tikiuosi, kad
žiūrovas susimastys apie abstraktų mąstymą. Ir kas tikrai aišku pasidarė ir labai konkretu, tai kad visų pirma turim išsikelti problemas ir kalbėti, kodėl vienas ar kitas dalykas yra svarbu ir kodėl sunku yra pereiti nuo kriaušių prie skaičiaus, nuo pasakos apie kriaušias prie kanto, kodėl yra svarbu kalbėti apie skirtingus būdus mokyti, apie spektrą abstraktaus mąstymo ir ką mes kaip visuomenė iš to gauname, tai visų pirma, susikalbėjimą, atitinkamus sprendimus, krizių akivaizdoje taip pat, bet ir kasdieniam gyvenime. Tai dar kartą dėkoju Daina jum ir profesoriu Rimai jum. Malonu. Dėkui. Man taip pat. Ačiū. Ačiū, kad pakvietėte.